Šiandien gaminsime pagal receptus, kuriais su manimi pasidalino malonūs Devijos draugai. Bus nuostabaus skonio kepta vištiena su plutele ir labai sultinga viduje. Kaimiškai keptos bulvytės ir ypatingo skonio pomidorų salotos, kurios ne tik akimirksniu išnyksta iš lėkštutės, bet ir nuo jų likęs skystis kažkur išgaruoja. Sudominau? Tad likime kartu iki pabaigos. Sveiki, mielieji Devijos draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Smagu, kad likote kartu. Tai pradėsime nuo ypatingo marinato vištienai, kurio receptu su mumis maloniai pasidalino ponas Valdemaras iš Kauno. Kaip rašo ponas Valdemaras, tai laiko patikrintas marinatas, kuris vadinasi 5 pirštai. Kodėl 5 pirštai? Ogi todėl, kad nepamirštume 5 ingredientų. Ir mums reikės sudėti į stiklainį lygiomis dalimis majonezo, aš naudoju naminį, kurį ir jūs galite patys pasigaminti namuose. Nuorodą, kaip visada, jūsų patogumui palikau video aprašyme. Obuolių acto, augalinio aliejaus, aš panaudojau bekvapį saulėgrąžų aliejų ir mėgstamo pomidorų padažo. Į mano stiklainį visi šie ingredientai keliavo po 4 valgomosius šaukštus. 4 pirštai jau užlenkti, beliko 5 pirštas. Tai mūsų mėgstami prieskoniai. Mano atveju malti pipiriukai, džiovintas česnakas, saldžioji paprika, šiek tiek chmelis su neli prieskonių. Šios prieskonius taip pat galime sumaišyti patys, paspaudę nuorodą paliktą video aprašyme. Ir žiupsnelis čili. Viską gerai supurtom. Pono Valdemaro žodžiais pamakaluojame. Kiek ilgai reikia makaluoti? Aš manau, kol susimakaluos iki vientisos masės. Sumakalavus šitokį kokteilį, užsukam dangtelį ir išsiunčiam į šaldytuvą 2-3 paroms. Vis nepamiršdami kartos nuo karto permaišyti, kad marinatas gerai susimatsnavotų ir aliejus neatsiskirtų nuo padažo. Kadangi ponas Valdemaras rašo, kad jei bus neskanu, tai jei man teks svečiuotis Kaune, galėsiu su juo nesikalbėti. Man tai buvo lyg ir iššūkis. Būtinai išbandyti šį marinatą vištienai. Tai dabar šiame kokteilyje ir pamarinuosim vištų ketvirčius. Vištieną nuplaunam, nusausinam ir aš ketvirčius dalinu į 2 dalis. O kol vyksta paruošiamieji darbai, galiu pasakyti iš anksto, nes aš tai jau tą vištieną paragavau. Taigi ponui Valdemarui labai nepasisekė, nes jei likimas mane nublokš pasisvečiuoti į Kauną ir bus galimybė su juo susitikti, tai tikrai su juo kalbėsiu, nes tai pamarinuota vištiena tikrai verta gausių komplimentų. Aš paruoštą mėsytę paskaninau medumi. Bet tai visiškai nebūtina, nes kepant reikia labai stebėti, kad mūsų šedevras neapdegtų. Pagal receptą užtenka vištieną pamarinuoti prieš porą dienų paruoštų marinatu. Marinatą gerai masažuosime į mėsytę negailėdami laiko. Tai atliekame labai sąžiningai, lyg mūsų paskirtis šiame gyvenime būtų masažuoti marinate vištieną. Ir bedirbant man kilo noras dar panaudoti šiek tiek rūkytos paprikos. Dėl kvapo ir spalvos. Dabar tegul šis kulinarinis šedevras šiek tiek pailsi. Manau, kad mažiausiai kokį pusvalandį. O mes per tą laiką paruošime bulves, kurių receptą atsiuntė ponia Milda iš Panevėžio. Bulves nuskutame, supjaustome ketvirčiais, skaniname druska, pipiriukais, džiovintų česnaku ir saldžiąją papriką. Užpilame keliais šaukštais augalinio aliejaus. Ir viską gerai permaišius sudedame į skardą taip, kad bulvės nebūtų viena ant kitos. Kelios šakelės čiobrelių ir rozmarino dėl aromato. Uždengiame foliją ir išsiunčiame į orkaitę, kur bulvės keps 180 laipsnių temperatūroje, kol iškeps. Bulvėms šiek tiek suminkštėjus, bet dar pilnai neiškepus, foliją atidengiame ir paliekame kepti, kol gražiai apskrus.
Na, o aš viršuje ant grotelių sudėsiu vištieną. Tegul gaminasi kartu. Manau, kad bus skanu. Prieš baigiant kepti vištienai, likusiame marinate išmaišome šaukštą skysto medaus ir aptepus šiuo mišiniu mėsą dar paliekame kepti kelioms minutėms. O mums belieka sumaišyti užpilą pomidorų salotoms. Šis puikus receptas atkeliavo iš pajūrio miesto Klaipėdos, kuriuo maloniai su mumis pasidalino ponas Juozas. Jis rašė, kad taip pagamintose pomidorų salotose svogūnus suvalgo net ir tie svečiai, kurie svogūnų nemėgsta. O pats įdomiausias dalykas, kad jei tik niekas nemato, išgaruoja ir likęs nuo salotų užpilas. Mes naudosime 2 skilteles česnako, 3 valgomosius šaukštus augalinio aliejaus. Šį kartą aš panaudojau avokado aliejų. Nepilną valgomąjį šaukštą medaus, pusę arbatinio šaukštelio raudonėlio, pusę arbatinio šaukštelio maltų pipiriukų, 2 valgomosius šaukštus citrinos sulčių ir 1 arbatinį šaukštelį druskytės. Viską gerai permaišome ir paliekame pastovėti, kol supjaustysime daržoves. Svogūnus reikia supjaustyti maksimaliai plonais žiedais. Pomidorams išpjauname kotelių vietą ir supjaustome maždaug nuo pusės iki centimetro storio riekelėmis. Pomidorus reikia pjaustyti skersai, kad nesuirtų ir riekelės išlaikytų gražią formą. Susmulkiname geriausio pomidoro draugo baziliko lapelius ir į stiklinį indą sluoksniuojame svogūnų žiedus, pomidorų riekeles ir baziliką. Kiekvieną taip paruoštą sluoksnį apšlakstome užpilu. Turiu pasakyti, kad pomidorai paruošti pagal pono Juozo atsiųstą receptą neužsilaikė ir mūsų lėkštutėse. Su malonumu ragavau svogūnus, nors nesu jų gerbėja. O užpilas likęs nuo salotų taip pat kažkur išgaravo negrįžtamai. Susluoksniavus daržovės, indą uždengiame ir paliekame pastovėti. Kuo ilgiau stovės, tuo bus skaniau. Tai ir visa istorija. Belieka mėgautis. Gero apetito. O Devijos draugams, atsiuntusiems šios puikius receptus ir labai malonius elektroninius laiškus, nuoširdžiausias ačiū. Visi 3 receptai tikrai puikūs ir verti dėmesio. Kas buvote kartu iki pabaigos, spauskite pirštelius, tuo parodydami poniai Mildai ir ponams Juozui ir Valdemarui, kad jų atsiųsti receptai patiko ir jums, mėlieji Devijos žiūrovai. O komentaruose tiesiog galite parašyti labai gražų lietuvišką žodį. Ačiū. Skanios ir gaivios, laiko patikrintos, užmirštos ir vėl prisimintos jautienos salotos. Jau greitai lauks jūsų dėmesio Devijoje. Nepamirškime patikrinti, ar pas mus įjungtas varpelis, kad nepraleistumėte naujų video receptų. Vertinkime receptus piršteliais, labai laukiami įdomių, skanių patiekalų receptai ir nuoširdūs draugiški komentarai, kurie padeda Devijos kanalui tobulėti. Ačiū už Devijos palaikymą kanalo prenumerata. Ačiū, kad šiandien buvome kartu. Jaukių šiltų akimirkų, giedro dangaus ir skanių patiekalų. Iki.